Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lyga toliau karaliauja BTV eteryje ir mūsų laukia rungtynės, kurios yra vienintelės šiandien. Turėsintis tikrai svarbu vaidmenį šiame sezone. Prienų ekipoje čia Dzūkų senbuvis su Pekovičiu. Artūras Jomantas dalinasi kamuoliu. Tikrai labai gera sezono pradžia, Veličkai. Tikras komandos lyderis ir taip pat ir pasiruošimo cikle. Buvo labai geras jo pasiruošimas. Galinti bandyti leisti komandai kautis, na, dėl šeštos, galbūt dėl penktos vietos. Mindaugas Lukauskis. Buvo čia Egidijus Dimša, 10 sekundžių lieka Dzūkams. Oi, paliko Lukauskis žmogų. Ir Mindaugas Ušinskas atsako. Bet to gali keistis drąsiai ginamaisiais, žaisdami su minetu. Opa, antras Dzūkų tritaškis. Loganas Makleinas, Guščikas, nugarai krepčiai. Jėsnis už žalalį. Ir Varnas šoktino savo varžovą, 3 taškai. Ir prisiminkime regimo šalinę. Šio pagrindinė priekinė linija. 9 žaidėjus panaudoja Valdemaras Komičius. Varnas drąsiai, antras jo 3 taškis išeilis. O dabar reikia pačiam priimti sprendimą. 10 sekundžių iki atakos pabaigos, vonos trūmus. Kosminis, Olando metimas. Perimtas kamuolys, Ušinskas, 3-1, Pekovičius iš viršaus. Stabdė vos 2 sykius ir vėl Pekovičius ir čia Velička atlaiko. Bėga į greitą ataką Arnas Velička, gražus perdavimas ir 2 taškai Regimantas Miniotas. Šiandien matome tokį vaizdą, žaidžiantį nugarai krepčią Artūrą, puikus perdavimas ir Pekovičius. Ir dar rado spragą ir Velička. Gedimino Maceino stiliumi ir sukurta puikiai proga Karoliui Guščikui. Danisevičius daugiau nei 13 minučių. Prisiminkime, ką kalbėjome transliacijos pradžioje. Uliaskas iš toli taikliai, Dzūkai gali... Buvi perdavimas į kraštą čia, Sušinskas iš toli, 3 taškai per varžovo rankas. Klaidų, bet atstovėjo normaliai. Tokia tiksli būtų citada. Debiutinėse rungtynėse. Ir iš karto 5-4. O, ką sakė Mantas Šernius Veličkai minutės per traukėlėje. Velička čia į kraštą, Varnas iš toli, taiklus metimas, Martynas Varnas. Ištapyta varžovo įgybė, nuimtas šeštas kamuolys po varžovo lentą ir vėl klaida neišprovokuota, o čia dar su bonusu būvi pradeda siautė. Gauna kamuolį. 4 sekundės lieka, Lukauskis, 3 taškai, Mindaugas Lukauskis, vyros rungtynių. Dar kartą aikštutę bando pastatyti gynyboje, Sintek Dzūkija ir tai gali būti pergalingas. Čia reikia buvi žaisti 2 prieš 2 ir tada galima susikrauti pranašumą. O taip, reikia žaisti, veržintis iki galo ir Spenceris. Dar kartą Sintek Dzūkija gynyboje gali žaisti kietai, Manostramas. Dar vienas kosminis tritaškis Navašį. Per 40 žaidimo minučių, 88-72. Sveikinimai prie Nusibet komandai ir jos fanams su pirmąją iškovotą pergalę.